Staiga netekti žado, medikai tai pavadintų sinkope. Paryškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius, pramoginėje, publicistinėje, pokalbių ir diskusijų laidoje Sinkopės. Sveiki, eteryje Sinkopės, laida, kurioje niekas nevyniojama į vatą, o jeigu suvyniojama, tai taip, kad kas nori pamatyti ir išgirsti, kas suvyniota, gali tai padaryti be jokių papildomų prietaisų ir įrangos, o tik pasikliaudamas savo protu, gi tuo pačiu ir prisikabinti tiems, kam skirta priekabiauti pagal pareigybės ir pašaukimą, neišeitų, nes viskas teisingai suviniota. Tai citata iš Ričardo laiško apie laidą Sinkopės, kurią, kaip šiais laikais populiaru sakyti, užskaitau 100%. Tuo pačiu pasikartosiu. Sinkopės tai informacinė, publicistinė, pramoginė pokalbių laida. Jeigu jau pradėta nuo žiūrovų citatos, tai trumpai apžvelkime jūsų laiškus. Tuo pačiu primenu, į visus juos bus atsakyta. Džiugina tai, kad didesnioji laiškų dalis pozityvus. Pasiūlymai ir prašymai paliesti vieną ar kitą temą, pakviesti į laidą įvairiausius pašnekovus. Pavyzdžiui, atsižvelgdamas į Lino Malinausko pasiūlymą, kviečiu šiauliečius ir Šiaulių krašto žmonės pasiginčyti, Šiauliai labiau Žemaitije ar labiau Aukštaitije. Kodėl respublikinėse televizijos ir radio laidose personažai, vaidinantis šiauliečius, kalba Panevėžio krašto tarme, įskaitant šiaulietį Darių Balčiūną ir jo personažą Pilipuką. Vienoje iš artimiausių laidų padiskutuosime šią žaismingą temą. Norinčius dalyvauti ir pasisakyti, maloniai kviečiu rašyti elektroninius laiškus. Tenka atskirai tarti keletą žodžių, nes buvau atvirai klausimas, tai atvirai ir atsakau apie naują simboliką, o būtent neužmirštuolės žiedą. Pirmiausia, būdamas šioks toks šios srities žinotojas, ploju atsistojęs tiems, na, būkim biedni, bet sąžiningi, konservatorių pjerininkams, kas tą viešųjų ryšių akciją sugalvojo ir išpopuliarino. Vėlgi, pykti ar bartis dėl to vargu bau ar verta. Kaip ir ginčytis, segėti ar ne. Patinka, sekitės, nepatinka, nesisekite. Tuo tarpu, apžvelgiant metų pradžios aktualijas, tenka pastebėti, kad kai kurie pažymėtini įvykiai, na pavyzdžiui, labai tyliai praslinkusi sausio 15-oji Klaipėdos krašto prisijungimo prie Lietuvos data, kaip ir pati sausio 13-oji, ko nepaskendusi su per du per batalijose apie gautą, negautą premiją, arba juolab vienų masinį susierzinimą, o kitų didžiulį pasitenkinimą gavus naują fetišą. Aš turiu galvoje jau apkalbėtą gėlytę neužmirštuolę. Kažkaip abejingai, kas liūdna, reikia konstatuoti, tampa jau įprasta norma, sutikta ir eilinė valstybinės mokesčių inspekcijos perturbacija, arba tiesiai šviesiai, kvailystė. Kuomet kalbama apie patį krastų, kurių sąskaitose yra atsiradę balažinai iš kur 5000 eurų. Kaip trumpai pakomentavo profesorius Glaveckas, laisva visuomenė eina į pabaigą. Ir čia iškyla mūsų laidos esminis ir nuolatinis klausimas. Negi mums tikrai taip ir reikia. Yra vilties, kad gal ir ne. Nes artėjantis rinkimai tai parodys. Jeigu vėl bus išrinkti tie patys po 4-5 kadencijas tūnantys Seime, vėl valdys tos pačios dvi pamainomis dirbančios neva tai labai skirtingos partijos, su visais savo buvusiais politrukais, komjaunimo sekretoriais ir nomenklatūriniais žiedeliais. Reiškia, mums taip ir reikia. Kita vertus, Seimas nėra tokia kažkokia tai gyvenimo bamba. Daugelį klausimų galima ir reikia susitvarkyti savo kieme. Pirmiausia, savo kieme. Štai čia dažniausiai ir iškyla tas esminis klausimas. Ar mums taip ir reikia? Strėlės. Kaip ir buvo žadėta, grįžtame prie daugiabučių be bendrijų, administravimo ir mokesčių už tą administravimą rinkimą. Bet prieš tai štai toks istorinis reversas. Visi turbūt pamena istorijos pamokas apie sunkius baudžiavos laikus. Na, kuomet koks nors didis didikas arba grafas perdodavo kokį tai dvarą su visais baudžiauninkais, mužikais valdyti mažesniam bajorui už jo paklusnumą, lojalumą ir tvarkingai pasidalinamus surinktus mokesčius iš tų baudžiauninkų. O dabar grįžkime į šiuos laikus ir įsivaizduokime, kad didis didikas šiuo atveju yra miesto savivaldybė ir jos taryba, jūsų pačių išsirinkta ir jums tarnaujanti, čia teoriškai, ir skiria dalį dvarų, tai yra daugiabučių,
administruoti mažesniems bajorams, būtus administruojančioms įmonėms. Skiria savo nutarimu, o jūs tik informuojamas, kad dabar mokėsite štai tam. Na gerai, tas nepatinka, tai anam. Kaip jau pastebėt ankstesnėse laidose, dažnai kažkaip taip atsitinka, kalbu su ironija, kad tie patys akcininkai valdo tas skirtingas ir neva tai konkuruojančias įmonės. Ir kad išlaikyti tas gerasias baudžiavinės tradicijas, atmetamas toks labai jau netinkamas dalykas – sutartys. Kas beje numatyta ir Lietuvos Respublikos civilinėme kodekse ir šiaip demokratinėme pasaulyje neįsivaizduojama, kad ūkiniai komerciniai santykiai būtų galimi be sutarčių. Pasikartosiu, vandens, elektros, dujų tiekėjai sutartys sudaro, o būtus administruojančios įmonės – ne. Nes jos yra tie išskirtiniai bajorai, klusniai ir tvarkingai pasidalinantis surinktus mokesčius. Aš kartu su kaimynais parašiau tokį raštą reikalavimą. Mūsų namus administruojančiam Šiaulių būstui anksčiau vadinosi mūsų būstas, dar anksčiau gal kažkaip kitaip, sutartis sudaryti ir pagrįsti renkamas už administravimą sumas, kurios, vėlgi pasikartosiu, didesnės nei namo techniniai priežiūrai ar kaupiamos remontams sumas. Po ilgo laiko gavome tokį, sakyčiau, jokingai kvailą biurokratinį atsakymą, kur apie renkamas už administravimo lėšas te pasakoma, jog atsižvelgiant į miesto tarybos nustatytas lubas, jos neviršijamas. Tai yra vsio zakonno. Bet pats įdomiausias yra pasirašytas direktorės Romos Janušoninės papildomas sakinys, papildoma informacija. Sutarčių pasirašyti negalime, nes tai prieštarautų teisės aktams. Kokiems aktams? Mes gyvename teisinėje valstybėje. Beje, naudodamasis progą po laidos, ką mano apie tai, paklausiu ir teisingumo ministro, pokalbį su kuriuo netrukus. Aš asmeniškai artėjančiuose rinkimuose balsuosiu už tuos politikus, kurie tą ir panašias baudžiavinėmis durnystėmis trenkiančias raizgynės išpainius ir sutvarkys. Na ir natūralus klausimas, o ką daryti? Pirmiausia, galima steigti namų bendrijas, bet tai neįmanoma mažiau organizuotiems, tik po keletą būtų turintiems namams ir panašiai. Reikia kreiptis į Seimo narius ir į savivaldybės tarybą, kuri jūsų rinkta ir turi atstovauti jūsų interesus. Ir reikalauti iš jūsų administruojančiųjų konkrečių ataskaitų, pagrindimų ir sutarčių. Ir temos pabaigai. Ar tik ne prieš mėnesį kai kuriuose administruojančiose įmonėse Šiaulių mieste pasikeitė kontrolinių akcijų paketų valdytojai? Sklinda gandas, jog pavyzdžiui, Šiauliuose tas įmonės valdys įmonių grupė, liaudėje labiau žinoma kaip Rubikonas. O kai kurie buvę būtus administruojančių įmonių savininkai, pavyzdžiui, nusipirko namus Tenerifėje. Čia Ispanija, Kanarų salos. Kol kas būtinėmis temomis. Tiek. Strėlės. Pasisekė, mat sugrupavus jūsų klausimus, paaiškėjo, kad dauguma jų vienai par kitaip susiję su teisiniais aspektais. O pasisekė todėl, kad šiandien laidos svečias, teisingumo ministras Juozas Bernatonis. Pokalbėje bus paliestos rūpimos temos apie mirties bausmę, kalėjimus ir daugelis kitų. Tet-a-tet. Kągi, labas vakaras, gerbiamas ministrė, dėkui Jums už skirtą laiką mūsų laidai. Ir natūralu, jog turiu pakankamai daug klausimų tiek mūsų žiūrovų, tiek laidos formatas, kaip ir prašytųsi viena platoka tema, kurią norėčiau su Jumis pakalbėti ir keletas tokių, tarkime, einamųjų klausimų. O ta platesnė tema yra iššaukta pastarųjų ir praeitų metų pabaigos įvykių ir daug žmonių, žiūrovų tiesiog prašė pakalbėti apie mirties bausmę. Tai štai klausimas būtų toks. Jūs kaip teisingumo ministras, ar būtumėt linkęs apskritai šią temą svarstyti bet kokiame kontekste? Aš manau, kad svarstyti mes galim visas temas. Bet tik tai išspręsti tas problemas, kurios šiandien yra Lietuvoje, nėra tokių paprastų būdų. Ir aš manau, kad dabar prieš Seimo rinkimus
nemažai politikų bus, kurie siekdami populiarumo siūlys paprastus sprendimo būdus. O mirties bausmė? Gražinkim mirties bausmę ir tuomet kas nors pasikeis. Tai visa žmonijos istorija parodė, kad tai nėra panacėja. Ir jeigu lygintume, žinot, Jungtinėse Amerikos valstijose, atskirose valstijose yra mirties bausmė, kitose mirties bausmės nėra. O ką rodo tyrimai? Žiauresni nusikaltimai yra ten, kur yra mirties bausmė. Tai parodo, kad tai nėra. Tai sunku tą dalyką turbūt ir apibūdinti, galbūt reikalinga platesnė analizė, plačiau pasakoti ir mes šiandien nespėsim. Aš tikrai galbūt išsakysiu tokius esminius dalykus. Visų pirma, mes gyvenam Europos civilizacijoje, europiniai civilizacijai jau seniai yra priimta tradicija, jog tai nėra išeitis ir Europos Sąjungos valstybės atsisakė ir daugelis Europos tarybos valstybių narių taip pat yra atsisakę mirties bausmės, nes visų pirma, tai kai mirties bausmė buvo taikoma, būdavo ir tam tikrų klaidų. Antras dalykas, galbūt ne visuomet, galbūt visaip. Ir mes, kai kalbame apie tas problemas, apie žiaurius nusikaltimus, kurie visuomet papiktina žmonės, kurie sukrečia visuomenę, bausmė tai yra tik tai jau galutinė pasekmė. Mes turime kalbėti apie priežastis. Ir jeigu žiūrėtume apie tai tos paskutinius įvykius, tai aš esu įsitikinęs, kad pagrindinė priežastis yra skurdas. Žinote, šiame kontekste aš pats būdamas mirties bausmės, žinoma, priešininkas, tačiau savo šitą apsisprendimą norėčiau ir grindžiu tokiais rimtais argumentais, dėl ko aš dabar savotiškai jums šiek tiek oponuosiu, todėl kad viešoje erdvėje pernelyg daug kalbama, bandoma pagrįsti šitos dalykus tokiais argumentais, kurie neįtikina žmonių. Kaip pavyzdį paminėsiu, tarkim, vienoje radio laidoje girdėjau netgi teisės profesorius dėstantis universitete, kalba šitai. Palyginimą tokį pasako, kurį kai kurie žmonės gali taip vertinti kaip šiek tiek makabrišką. Tarkim, kad ir kalbant apie šitą įvykį, kuomet buvo nužudyti du vaikai. Argumentuojama, taigi yra dar du vaikai, kuriuos reikia išlaikyti. Ir jeigu nubausime mirties bausme, tai nebebus, jūs suprantat, ką noriu pasakyti. Tai, bet čia yra, na, logiškai mąstančiam žmogui visiškai nerimti argumentai, nes nuteistas iki gyvos galvos žmogus, jis nieko neuždirba, dažniausiai visuomenė jį išlaiko, mokesčių mokėtojai jį išlaiko, todėl tokie argumentai kalba priešingai siekiamam tikslui. Grįžtant prie to, ką jūs užsiminėt apie klaidos galimybę, klaidos, kurios nebeištaisysi niekaip, tai yra vienas rimtesnių argumentų. Ir kitas, paminėjot Jungtinių valstijų pavyzdį, na, aš nemanau, tarp kitko, kad ir Europa sugriūtų, jeigu vienos valstybės turėtų šitą bausmį, kitos ne. Bet jūsų paminėtas argumentas labai yra svarus, mano galva. Dar pakalbėkim apie jį. Žmogus nusikaltėlis, žinodamas, kad jis peržengė ribą, jis tampa neadekvačiai žiaurus. Ir tose valstijose iš tikro aš specialiai domėjausi tuo klausimu, kuriuose mirties bausmė yra, nusikaltimai serijiniai, žmogžudystės yra dažnai būna dar žiauresnės. Tai ar šitą argumentą viešoje erdvėje mažai kas išsako? Kodėl? Na, aš manau, kad tiesiog daug argumentų tų ir buvo išsakyta. Ypač aktyviai diskutuojama buvo tais metais, kai sprendėme šį klausimą, bet praėjo jau 20 metų ir suprantama, daug kas susimiršo, pagaliau užaugo nauja karta. Tačiau aš norėčiau dar vieną dalyką pabrėžti, kad mes neturėtume bausmes numatyti konkrečiam, taikyti konkrečiam atvejui. Jeigu kažkas įvyko, tada tokios
bausmės, jeigu nieko neįvyko, kitokios. Mes, Lietuva yra teisinė valstybė ir turi būti atitinkama ir bausmių sistema pagal baudžiamąjį kodeksą, kurios turėtų būti pritaikomos tam konkrečiam atveju ir teismas turėtų pritaikyti, o ne atvirkščiai. Mes turėjom tokią situaciją, kai bausmės buvo griežtinamos labai ir praktiškai žmonės, kurie nepavojingi visuomeniai, galėjo būti teismo nuteisti, jeigu pripažinti kaltu, tik tai laisvės atimimu. Todėl svarstėm tai ir visai neseniai tobulinom baudžiamąjį kodeksą. Kiek, vis tik tai, koks procentas ar kiek tų žmonių, kurių, kaip jūs sakote, na, jie buvo suklydę, grįžta atgal į normalų ir padorų gyvenimą? Ar yra tokia statistika? Tokia statistika yra, bet jinai parengta daugiau tyrimais, atskirais atvejais, sėkmės istorijom. Bet mes turim labai tikslią statistiką, kas grįžta atgal. Būtent. Tai praktiškai vos ne kas penktas grįžta per metus laiko atgal į įkalinimo įstaigą iš tų, kurie išeina. Tai rodo, ir tos priežastys yra visų pirma socialinės. Tai neturi darbo, neturi kur gyventi. Sakykite, ar sąmoningai gali kai kurie žmonės taip daryti? Nori grįžti, nes grįžti tiesiog patogiau, yra pastogiai, yra maistas. Ir nesugeba prisitaikyti, jeigu taip jaučiasi visiškai atstumtieji, nereikalingi, taip. Bet tokių, aš nemanau, kad didelis skaičius, bet aš manau, kad yra ir sąmoningų dalykų. Nepopuliaresnis ir kitas, daug slidesnis ir sudėtingesnis klausimas, kurį noriu jums užduoti, yra tai, kad iš vienos pusės reikalaujant Europos Sąjungos tie standartai visi ir norint ir galbūt visiškai pagristai gerinti įkalintųjų sąlygas, mes atsidūrėm ties tokia dilema, apie kuri dažnai yra nutylima ir nebereikalo aš prieš tai jums tą klausimą uždaviau, kad vieną dieną X gali atsitikti taip, kad sąlygos nelaisvėje bus tiesiog daug geresnės, negu kad būnant laisvėje. Aš turiu socialinę atskirtį galvoje. Na ir tada, jeigu tas įvyktų lūžis, kas būtų tada? Kaip reikėtų elgtis, jeigu atsirastų pakankamas sluoksnis ir vis dar neduok die didėjantis tų žmonių, kurie pasirinktų geriau patogią nelaisvę, negu nepatogų gyvenimą ir sudėtingą laisvėje? Na, aš sakyčiau, tai daugiau teorinis klausimas, nes dėja mes normalių sąlygų sudaryti negalim, nes valstybė visus tuos 25, 26 dabar jau metus turėjo turbūt opesnių, svarbesnių problemų negu įkalinimo įstaigos ir nuteistieji ir visą laiką trūko finansavimo toms reikmėms, todėl mes dabar pralaiminėjam bylas Europos žmogaus teisių teisme, mokam kompensacijas. Mano kolegos teisininkai padarė tam tikrą biznį, ruošia ruošinius, siūlo kaliniams juos pasirašyti, jie laisva ranka pasirašo ir bet tai siunčia nepadoru. Tai nėra padoru, tai tuo yra pasipiktinus ir teisininkų visuomenė, bet atsiranda tokių avantiūristų, kurie netgi ne advokatai, dedasi advokatais ir su tuos stengiamės įvairiom priemonėm taip pat kovoti, kur parašyta reiškia ruošinį, kokio dydžio žiūrkė laksto po kamerą, ne kiekvienoje kameroje žiūrkė, kaip jūs suprantat, laksto ir aš nežinau, ar dar iki šiol kažkur laksto, nors mes turim tris įkalinimo įstaigas pastatytas caro laikais. 1902-10 metais. Tai dabar pereikime prie mūsų žiūrovų klausimų, kurie iš tikrųjų yra, na, labai aktualūs, aš manau, bent jau didžiai daliai mūsų visuomenėje įdomus, aš sprendžiu pagal klausimų skaičių. Vienas iš jų būtų apie įkalinimo įstaigas. Jūs užsiminėt Šiauliuose tardymo izoliatorius, pats praktiškai miesto centras ir taip. Tokia ir dar net geresnė situacija, geresnė kabutėse, aš sakyčiau, yra Lukiškių aikštė su Lukiškių.
kalėjimų. Tai klausimas ir daugelis tiesiog žmonių, ir aš pats noriu jūsų paklausti, ar yra kokie nors planai, ar vyksta kažkokie parengimieji darbai, ar bent pamąstymai tas įkalinimo įstaigas iš miesto širdžių iškeltų. Na tai aš noriu pasakyti, kad Šiauliams turbūt labiausiai pasisekė, nes apsilankė mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė Šiaulių tardymo izoliatoriume. Jie pamatė tas sąlygas, kažkiek tai kosmetiškai patvarkėme, bet tai sudarė mums galimybę pradėti statyti pirmą naują įkalinimo įstaigą per visus nepriklausomybės metus. Kur? Ir netoli Šiaulių tardymo izoliatorius bus pastatytas iki 18 metais užbaigta statyba ir suprantama bus perkelti tie žmonės. Juo labiau, kad tardymo izoliatoriuose tai sėdi žmonės, dėl kurių vyksta tyrimas. Dar neaišku, ar jie kalti ar nekalti. Bet tik atveju, po to paaiškėja jų kaltė. Kokia tolimesnė planuojama ateitis tam izoliatoriui? Kas ten bus? Aš nežinau, Šiauliuose yra tam tikros diskusijos, neva tai yra paveldas kažkoks kultūrinis. Ir Lukiškio atveju, ir Šiaulių atveju tas pats. Taip. Aš manyčiau, kad turbūt Lukiškių atvejis yra tam tikra prasme išimtinis, nes ten ir buvo tokie planai ir caro aplinkos pastatyti pavyzdinį kalėjimą Vilniuje ir mes, kai žiūrim tos istorinius dokumentus, projektą buvo, na, kaip jis dabar atrodo, ir tiesą pasakyčiau, kad sąlygos ten yra geresnės negu Šiauliuose, matyt, daugiau buvo eilę metų investuota į remontus ir taip. Ko gero taip. Jeigu klaustumėt manęs asmeniškai, aš išsakysiu savo nuomonę, kuri gali nepatikti jūsų žiūrovom, bet aš čia jokio paveldo nematau. Tai yra puiki vieta Šiaulių centre. Aš tokie pastatai turi būti griaunami. Caras sugriojo mūsų valdovų rūmus, o mes jo kalėjimus darom paveldu. Tai, kad ten žymų žmonės kalėjo vienu ar kitų laikotarpių, kurie vienaip ar kitaip nusipelnė Lietuvai, mes galim juos įamžinti kitaip. Vienareikšmiai. Pagaliau kažkokį tai pastatytoje vietoje paminklinį akmenį, bet neišlaikyti seną, sudulėjusį kalėjimą, kuris architektūrinė prasme skleidžia ypatingai blogą aurą. Taip, neturi jokios prasmės. Nei Šiaulių tardymo zona, nei Panevėžio pataisos namai. Lukiškių truputį kita situacija ir matyt, Lukiškės teks kažkaip tai pritaikyti kitoms reikmėms ir išsaugoti tą ansamblį, kuris buvo pastatytas caro laikais. Bet Europoje yra daugybė pavyzdžių, netgi asmeniškai mačiau Nürnberge dar nuo inkvizicijos laikų įrengtą kalėjimą, kuris išsaugotas kaip paveldas, bet jo funkcija visai kita, ten yra restoranai. Taip, galima padaryti restoranus, galima padaryti viešbučius, galima padaryti. Puiku, žengėme toliau. Kita klausimų grupė, kuri irgi susijusi su jūsų kuruojamos ministerijos veikla. Dalis žmonių, aš neslėpsiu, pakankamai, su tam tikrų skepsiu atsiliepė ir prašė užduoti jums klausimą, aš jį dabar ir užduodu. Sakykit, ar viskas tvarkoje su mūsų konstituciniu teismu? Jis yra šiek tiek praradęs autoritetą, sakykime šitaip, dėl, matyt, pagrindė dėl sprendimų, kurie priimami, kad, žinote, populiariai, kad atlyginimų teisėjams, ypač konstitucinio teismo teisėjams mažinti negalima, bet galima mažinti mokytojams ir visiems kitiems. Natūralu, juk visuomenėje tokie sprendimai švelniai įsireiškus sutinkami nelabai. Tai juolab, kad ir kai kurie politikai netgi aukščiausio rango atsiliepia, kad tai yra galbūt ar gali būti institucija, kuri vos ne aukščiau negu Seimas ir visos kitos valdžios įstaigos. Tai ar viskas tvarkoje, ar taip ir turi būti? Toks klausimas jums. Na, aš nesakyčiau, kad viskas tvarkoje, bet pirmiausia, aš matau
tam tikras tokias negeras tendencijas. Tai yra bandymas politizuoti sprendimus Konstitucinio teismo. Aš kaip teisininkas truputį į tai žiūriu kitaip. Politikai, kurie vėlgi siekia tam tikro populiarumo, pasiima atskirus sprendimus, kuriuos galima kritikuoti pagal žmonių suvokimą tų dalykų ir bando politizuoti ir, na, jūs turbūt žinot, yra netgi Seimo narių nusišnekančių, kad reikia paleisti Konstitucinį teismą, kad kažkur tai jo nėra ir geriau, tai aš noriu pasakyti, kad Konstitucinio teismo labai svarbi yra misija. Ir išties labai blogai, kad Seime nereaguojama dažnai į Konstitucinio teismo sprendimus. Dar yra tokie įstatymai, kurių prieštaravimas Konstitucijai buvo įrodytas, bet jie yra nepataisyti. Ir tai vėlgi rodo požiūrį mūsų politikų į teisę, į Konstituciją. O jeigu mes neturėsime tvirto pagrindo valstybėje, mes negalėsime pasiekti nei teisingumo, nei teisybės. Tai Konstitucija yra tas pagrindas. Šiuo atveju, ministrė, aš paprieštarausiu jums. Aš sutinku, kad Konstitucija yra pagrindas, bet ne Konstitucinis teismas, 9 asmenų grupė. Tai yra fiziniai asmenys, žmonės su kūnu, su siela, su biografijom, su klaidom, su skirtingais mąstymais. Ir na, negali tai būti, kad jie būtų neklystantis. Visada ir visais klausimais teisūs ir teisingi. Tai kažkas toje vietoje, aš suprantu, dėl ko žmonėms ir žiūrovams iškyla tokie klausimai, kažkas toje karalystėje ne visiškai gerai, jeigu valdžios institucijos nesugeba tarpusavį derinti veiksmų ir neturi tam tikro pasiskirstimo prioritetų. Arba pradeda kištis, tas pats Konstitucinis teismas, kai kurie jo sprendimai yra irgi politizuoti, o šito neturėtų būti. Ar nėra, jūs negalvojate, kad taip yra buvę? Aš nelabai sutikčiau. Žinot, man teko, kadangi aš buvau pirmą kadenciją, kai buvau Seime, tai buvo 92 metų, kaip tik buvo priimta Konstitucija ir mums reikėjo įgyvendinti labai daug įstatymų. Man teko dirbti ir prie Konstitucinio teismo įstatymo. Žiūrėkit, Konstitucinis teismas sprendžia tik vieną klausimą. Kaip įstatymai, kiti teisės aktai, turiu omeny, vyriausybės nutarimai, prezidentės dekretai, atitinka Konstituciją. Tai aksioma, taip turėtų būti. Ir viskas, visa kita toliau išeinama jau politizuojant, komentuojant tai. Na, grįžkim prie atlyginimų. Prie teisėjų atlyginimų. Kažkodėl akcentuoja tik teisėjų atlyginimus, bet neakcentuojama, kad Konstitucinis teismas pripažino, kad neteisingai buvo sumažintos pensijos krizės metu, neteisingai buvo sumažinti atlyginimai valstybės tarnyboj ir kad tai dabar pagal Konstitucinio teismo sprendimą reikia atstatyti mums. Bet regresas tai de facto įvyko tik tais atstatyta teisėjams ir Konstitucinio teismo. Nėra iki galo atstatyta ir teisėjams. Iki galo nėra? Nėra atstatyta ir dabar po truputį atstatinėjama, nes tai yra didžiulės lėšos. Ir tai buvo buvusios vyriausybės klaidos. Suprantama, kad buvusios vyriausybės atstovai neigiamai žiūri tokius sprendimus. Mūsų vyriausybei taip pat tai yra tam tikras finansinis krūvis. Prie kitų visų problemų mes galėtume dėti į pažangą, į vystymąsi tas lėšas. Mes turim mokėti praeitas skolas, ką padarė buvusi vyriausybė dėl to, kad, na, pavyzdžiui, aš tuo metu buvau ambasadoriumi Estijoje. Estai, nors ten situacija buvo analogiška, bet jie nemažino pensijų. Jie turėjo rezervą. Rezervas tai buvo daugiau simbolinis. Tas rezervas tai daugiau, čia, žinot, kaip sakyti, daugiau požiūrio, filosofijos dalykas. Tas rezervas nedengė to.
Bet jie puikiai suprato, kad jeigu mažins žmonių pajamas, tai dar labiau stabdys verslą. Jie nesiskolino taip brangiai, kaip buvusi mūsų vyriausybė. Nors jiems reikėjo taip pat skolintis. Rezervas neuždengė tų reikmių krizės metu. Bet tai požiūrio klausimas. Taip, kad jeigu išrinksime tai, kad galima pateikti populiariai visuomeniai, tai ir tokiu būdu bandyti diskredituot konstitucinį teismą. Taip, bet jeigu žiūrėsime į konstitucinį teismą kaip į instituciją, kuri turi užtikrint konstitucingumą, ir žiūrėsime į visus jų sprendimus, tai požiūris bus kitas. Vėl kažkas būdavo nepatenkinti. O ar neturėtų jie šito išaiškinti ne tik ministrui, bet ir visiems žmonėms, na, tiesiog turėtų tai padaryti ne po to, kai juos kreipiasi ministras, bet jeigu priima kažkokį tai sprendimą, tai turėtų normalią, suprantamą, bent daugumai žmonių kalbą paaiškinti. Bet čia tas arogancijos barjeras. Ne, jokių būdų ne arogancija. Aš apie teismą kalbu, jie nepaaiškina nieko. Čia ne arogancija. Yra du požiūriai teismuose ir Europoje jie egzistuoja. Vienas yra požiūris toks, kad aiškinimas reiškia pažeidžia jų nepriklausomumą. Į vakaruose teismai apskritai nieko neaiškina. Mano požiūris yra kitoks ir, sakyčiau, bendraudami su teisėjų tarybos atstovais, kadangi tie santykiai, nors teisingumo ministras neturi tiesioginės įtakos nei teismams, kaip politikas, bet dalyvaujam diskusijose, diskutuojam, tas suvokimas yra, kad kai baigiama nagrinėti rezonansinė byla, turėtų būti žmonėms paaiškinta, kodėl toks sprendimas, kuo jie rėmėsi. Paprastai, suprantami, mums teisininkams mes skaitom tuos dokumentus ir kai kalbėjom vat, apie tą išaiškinimą, tai čia yra teisinė procedūra. Tai jie turi vėl svarstyti ir padaryti atitinkamą nutarimą dėl išaiškinimo. Nepaprastas aiškinimas. Ir mums teisininkams tie išdėstyti argumentai visi aiškus. Suprantam, kodėl jie padarė. Bet žmonėms reikėtų tai pateikti populiariau. Jų yra tokie pranešimai, spaudai, bet jie galbūt irgi truputį per daug ar lakoniški. Aš manau, kad susilaikų... Jie dažnai būna nesuprantami arba kvepia tiesiog elementarių dalykų, kurį tūlas žmogus įvardintų vienu žodžiu – arogancija. Arba tingi tiesiog aiškinti. Priėmė sprendimą ir žino, kad jų žodis yra galutinis. Bet situacija, aš tik norėjau pasakyti, kad situacija keičiasi. Ir ypač aukščiausiam teisme pasikeitus vadovybei keičiasi situacija. Ir... Viena klausimų grupė, kurių negaliu apeiti, jie susiję, na štai su tokia tema, advokatūra ir antstolių rūmai, turbūt taip vadinami. Tai yra tokie, ar tai yra tokie uždari klanai, į kuriuos papult yra be galo sudėtinga, yra keista advokatų, reiškia, egzaminavimo tvarka, kiek aš susipažinę su jie. Ji tokia, na, kai kuriuose kitose Europos šalyse vyksta procesai visiškai kitaip. Ir ypač antstolių rūmai, nes tiesiog aš vienam antstoliu prieš laidą paskambinu ir paklausiu, ar jeigu aš turėčiau atitinkamą įsilavinimą ir norėčiau tapti antstoliu, ar tai būtų sudėtinga. Atsakymą aš gavau tokį. Tai būtų jums neįmanoma. Na, tai netiesa, bet neįmanoma. Arba labai brangu. Kažkaip jie tapo antstoliais visi. Bet pasakė, arba neįmanoma, arba labai brangu. Tai, dabar, tai jūs pakomentuokit, ką tai galėtų reikšti. Tai yra skirtingi dalykai. Antstoliai ir advokatai skirtingi dalykai. Nes advokato yra laisva profesija, taip. Jų skaičius nėra ribojamas valstybei. Ir jeigu žiūrėti per šitus nepriklausomybės metus, tai padaugėjo 10 kartų. Jeigu buvo, buvo pradžioj nepriklausomybės 200, tai dabar yra apie 2000 advokatų. Lietuvoje tai nėra blogai, teisininkų nėra Lietuvoje per daug. Jeigu lygint su vakarų valstybėmis, tiesiog mūsų žmonės neturi pakankamai pajamų, kad galėtų mokėti už teisinės paslaugas ir jom nesinaudoja. Tai čia yra blogai. Turbūt, kad žmonės negali sau leisti to, o pačių teisinis išprusimas irgi nėra lygyje tokiame, kuris tenkintų, kad žmogus galėtų pats savo teisės apsiginti. Tai advokatų dabar pirmiausia dėl egzaminavimo.
Tai aš noriu pasakyti, kad mes pasiūlėme Teisingumo ministeriją, vyriausybė pritarė, Seime dabar guli vieningo egzamino įstatymas. Tai yra... Advokatūra. Tai yra ne. Tai yra, kas nori užimti teisėjo, prokuroro, advokato pareigas, privalėtų išlaikyti valstybinį aukščiausios kvalifikacijos teisės egzaminą. Dabar teisėjai atskirai egzaminuojami, susidaro tam tikras uždaras ratas, prokurorai atskirai, advokatai atskirai, po to įstatymai numato tam tikras privilegijas kai kuriems žmonėms, kurie gali judėti tarp tų profesijų, kiti turi iš naujo laikyti egzaminus, negali judėti. O čia būtų vieninga sistema, mes remiamės Vokietijos praktiką, tai nėra išplitę labai plačiai Europoje tokia praktika, bet kadangi Lietuva nedidelė valstybė, tos teisininkų pajėgos nėra didžiulės, tada atsirastų galimybė pasiekti, kad vienodos kvalifikacijos būtų ir teisėjas, ir advokatas, ir prokuroras, ir kad tarptų pareigų galimas būtų judėjimas. Jeigu kalbėti apie antstolius, tai situacija yra kitokia. Tai yra antstoliai ir notarai, tai yra žmonės, kuriems yra deleguota valstybinė funkcija. Ir jų skaičius turi būti tam tikra prasme ribotas. Optimalus. Tai nėra laisva profesija. Jiems keliami ir atitinkami reikalavimai. Šiuo metu dar mes tobulinam ir matyt bus tobulinamas antstolių įstatymas, kur bus numatyti kriterijai, pagal kuriuos nustatoma, kiek antstolių turėtų būti. Jeigu kalbėt visiškai atvirai ir mano nuomonė, kad jų šiuo metu yra dar per daug. Gerbiamas ministrė, pabaigai žaismingas klausimas mūsų žiūrovės ponios Dambrauskinės užduotas. Jūs esat senas ir patyręs politikas. Sakykit, kad senas, tai jau tikrai. Čia šiuo atveju svarbiau, kad patyręs. Sakykit, prašau, jūsų partijai didesnį įtaką turite jūs ar ponas Kirkilas? Mes turime, jeigu kalbėt apie socialdemokratus, turim lyderį, kuris šiuo metu vienas populiariausių politikų Lietuvoje ir aš manau, kad ir partijos populiarumas, tai yra dėka mūsų lyderio Butkevičiaus. Aš galiu tokią atskleisti ir paslaptį, kad kitos partijos pavydėdavo mūsų tandemo su Kirkilu, nes mes visuomet galėdavom eiti derėtis politiniais klausimais dėl koalicijos sudarimo taip toliau, visiškai nesiruošę, nes pilnai esam jau derybose susižaidę. Taip kad... Gerbiamas ministrė, nuoširdus dėkui Jums už puikų atvirą pokalbį. Ačiū Jums. Iki kitų kartų. Sėkmės. Tet-a-tet. Šiandien tiek, lauksiu Jūsų laiškų, atsiliepimų, klausimų ir pasiūlymų. Dėkui už tai, kad buvote kartu. Aš Laimantas Dinius. Iki kito karto.